Aš esu Bogdanas, papasakosiu, kaip atsidūriau Lietuvoj. Tai nuo gimimo iki 18 metų augau Moldovai. Tai yra tokia maža šalis tarp Ukrainos ir Rumunijos. Ir 14, kai man buvo 14 metų, mano tėtis turėjo tokią stiprų susitikimą su Dievu. Jam pasikeitė jo gyvenimas, jis pradėjo skaityti Bibliją, melstis, jo įpročiai visi pasikeitė, kai anksčiau net nemokėjo skaityti normaliai. Ir čia vat pasikeitė jo visas gyvenimas ir jis, aišku, bando man pasakoti 14-mečiui paaugliui, kas jam atsitiko, bando man tai perduoti, perteikti, kviečia mane į bažnyčią. Įsitikėtų kaip protestantų bažnyčiai ir kviečia mane ten ir man 14 metų tai buvo didžiausia gėda, kad mano draugai sužinotų, kad aš į kažkokią bažnyčią su kažkokiais fanatikais ir močiutėm vaikštau. Tai aš vengiau to, kažkaip buvau pagarbus tėvui, bandžiau paslėpti tai, kas jam nepatinka ir vengiau viso to Dievo reikalo, kažkur giliai suprasdamas, kad galbūt tiesa, bet ta įtaka mano draugų ir noras būti kietam mane labai stipriai laikė. Tai 18 metų, žodžiu, baigiu mokyklą, turiu savo planų ir tėtis mane įkalbėjo važiuoti į Lietuvą mokytis, į tokį krikščionišką universitetą Klaipėdoje. Būnant Lietuvoj, atsidūriau to naujoj tokio aplinkoj, laisvas nuo senų lūkesčių, laisvas nuo senų draugų, prieš kurios aš gal kažkiek norėjau būti pripažintas, kietas ir dalis bendruomenės, kaip mes visi norim būti. Atsidūriau laisvas, tapau laisvas nuo tos bendruomenės ir gavau tą naują laisvę žiūrėti, kas yra tiesa, kas aš esu ir naujai paklausti, kas yra Dievas, ieškoti tų atsakymų ir pažiūrėti, ar tai, ką Dievas man pasako, ar tai tiesa. Ir pradėjau skaityti Bibliją pats ir su žmonėm, lankiau tokį alfa kursą, bandžiau bendrauti su Dievu, bandžiau melstis, bandžiau pradėti tą pokalbį kažkaip ir per pirmą pusmetį labai švelniai ir man net nepastebent, mano požiūris visas pasikeitė nuo to, kad Dievas yra blogas arba geras ir teisingas ir aš turiu prisitaikyti kažkaip ir atsikratyti savo visų blogų įpročių. Jis kažką nori atimti iš manęs į tai, kad wow, jis geras. Atvažiavau į Vilnių prieš 3 metus, nes prieš 4 metus mano bažnyčios pastorius Klaipėdoj sakė, gal kai baigsi mokslus, norėtum važiuoti į Vilnių, padėti steigti bendruomenę. Mes ten pradėsim naują bažnyčią. Aš tuo metu baiginėdavau teologijos bakalaurą ir man toks buvo labai aiškus ir iš karto jo, taip čia, nu, beveik iš karto, ten aišku buvo didelis irgi mąstymo procesas, bet širdy aš iš karto žinojau, kad tai yra kažką, ką aš norėčiau daryti. Labai norisi pasiekti, daug žmonių papasakoti, daugeliu žmonių perduoti tą tai, ką aš patyriau ir galbūt netgi įtikinti, bendrauti su Dievu, draugauti su Jo, pasiduoti Jam, klausytis Jo, bet suprantu, kad tas viskas turėtų lietis natūraliai iš mano vidaus, kad aš turiu tapti kitoks, aš turiu tapti pilnas, trykštantis to ir tada aplinkinis žmonės pastebės ir jie irgi keisės.